Labas vakaras. Ar žinote, ką kasdieną dedate į burną? O gal žinote, kiek per dieną suvartojate cukraus? Ar turite laiko sau ir ar tikite, jog būtina perkrauti smegenis ir mylėti gyvenime ne vieną kartą? Tokie prieštaringi klausimai netrukus bus atsakyti mūsų puikiųjų pašnekovų. Taigi likite su mumis ir mes pradedame. Organizmas pats žino, kiek jam reikia svorio, kiek jam reikia riebalų atsargų laikytis. Ir kai mes susigalvojame, kad nu vat aš noriu sverti tiek ir tiek, nors gal niekada net tiek nesusvėrus, mes vėl savo organizmą stresuojam, forsuojam ir jisai priešinasi atgal. Žinokit, aš net negaliu pasakyti, kokią aš turiu svajonę, nes aš jau gyvenu svajonėje. Aš nuo šių metų rugsėjo pradėjau dėstyti universitete ir tai buvo mano svajonė ir jinai buvo tokio dydžio mano svajonė, kad man net atrodė, kad jinai yra tokia nereali, kad aš net buvau apie ją nustojus svajoti ir staiga ta svajonė išsipildė. Tai kol kas aš leisiu neatsakyti apie savo svajones, nes aš dabar gyvenu svajonėje, aš esu labai laiminga. Mano yra kredo apie tai, kad pagalvosiu apie tai rytoj, nes rytoj visą laiką būna kita diena ir jinai būna visada šviesesnė ir jinai būna visą laiką šiltesnė ir kartais tas jausmas arba ta emocija, kuri buvo tau iš vakaro, jinai jau rytoj atrodo visai kitaip, ar ne? Tu jos jau nesureikšpini, jau nėra tiek spalvų, jau nėra tiek reiškias impulso, kuris ėjo prieš tai. Na ir pradėkime nuo vienos iš nūdienos gyvensenos aktualijų, susivedančių į klausimą, kaip atsikratyti priklausomybės nuo cukraus. Trumpai atsakant, verta pasigilinti į produktų kokybę, kasdienę mitybą ir valios reikalus. Nors iš tiesų būdų saugoti cukraus yra begalė, nes mitybos revoliucija prasidėjusi 20 amžiaus pabaigoje jau skina vaisius. Ir sveikuolė Kristina Ragauskaitė parašiusi knygą Cukraus detoksas žino paslaptį, kaip atsikratyti antsvorio ir daugiau jo niekada nepriaukti. Cukraus detokso programą aš iš tikrųjų kažkada pasirašiau pati sau, kai blogai pradėjau jaustis. Ir sveikata sušlubavo ir aš supratau, kad kažką reikia su to daryti, kad taip gyventi yra nenormalu, kai tu nuolatos sergi, nuolatos tau reikia vaistų, ir tie vaistai nelabai padeda. Pagalbos ir atsakymų Kristina Ragauskaitė pradėjo ieškoti dar prieš 5 metų. Tačiau kuo toliau gilinosi, tuo aiškiau matė, kiek daug skirtingos viena kitai prieštaraujančios informacijos apie sveiką mitybą galima rasti. Net ir moksliniai tyrimai pasirodė keista tiesa. Tu turi dar atsirinkti šaltinius, nes kai kurie moksliniai tyrimai yra taip pat užsakomi, pavyzdžiui, cukraus gamintojas lygiai taip pat gali užsakyti tyrimą, ar cukrus nekenkia sveikatai, na ir spėkit, kokie bus jo rezultatai. Atsirinkusi tuos, kurie man atrodė objektyviausi, aš susidariau pati savo programą, kaip detoksikuoti organizmą ir kaip mitybos pagalba jį išvalyti, atstatyti imuninę sistemą ir pasijausti geriau. Pirmieji rezultatai jau buvo po 2 savaičių, aš iš tikrųjų pajutau energijos pliūpsnį ir netgi svorio metimas, kuris nebuvo mano tikslu, nes aš galvojau visai, kad su amžiumi yra normalu priaugti svorio ir nieko čia ypatingo tame nėra. Su laiku per kelis mėnesius aš grįžau į tą svorį, kurį turėjau 16 metų. Tai mane labai nustebino. Savo patirtis, draugų bei pažįstamų rezultatai paskatino Kristiną vis labiau gilintis į šią sritį. Taip jį parašė knygą Cukraus detoksas, sumanė stovyklas ir paskaitė žmonėms, ieškantiems galimybės išsivalyti organizmą ir norintiems nebejausti priklausomybės nuo maisto. Nei dietologė, nei mitybos specialiste Kristina savęs nevadina. Tam reikia specialaus išsimokslinimo. Ir mitybos planų jį taip pat nesudaro. Bet išsivalyti organizmą drąsiai rekomenduoja kiekvienam, nes tai nepakenks. Kristina mielai dalyjasi patirtimi ir sveikos mitybos receptais, kurie geriausiai atitinka cukraus detoksikacijos programą ir padeda sveikatinti organizmą. Sveikas kūnas visada žino, ko jam reikia, kas jam naudinga. Kodėl mes negalime pasikliauti jo va, tiesiog čia ir dabar? Todėl, kad už mus kalba mūsų narkotinės priklausomybės nuo cukraus, nuo perdirbtų maisto produktų ir nuo begalės kitų dalykų, kurie tikrai organizmui nėra sveiki.
Tokią mytybą kaip dabar su daug perdirbto, apdoroto, chemiškai paveikto maisto turime ne taip jau ir seniai. Todėl pasak Kristinos genetiškai vis dar esame prisitaikę virškinti natūralų maistą. O į pagerintą cheminiais priedais imuninė sistema reaguoja kaip į nuodą. Visų pirma, tai yra tos medžiagos, kurios nėra skirtos maistui. Tai galima būtų čia priskirti didžiulę armiją maisto priedų, kurios padeda gamintojams, bet nepadeda mūsų virškinimo sistemai. Toliau yra ta grupė, kur mes vartojame tiesiog per daug. Tai vat šitai kategorijai galima priskirti ir cukrų. Jeigu netgi pasaulinės organizacijos nerekomenduoja viršyti 25 gramų cukraus per dieną pridėtinio, lietuviai statistiškai suvalgo 98 gramus per dieną. Didžiulis glitimo vartojimas taip pat yra problema, nes taip grūdus mūsų protėviai augino tikrai seniai ir mūsų organizmas yra prisitaikęs. Ir grūdai šiuolaikiniai kviečiai yra auginami visai kitokie. Jie turi maždaug 4-5 kartus daugiau glitimo negu senoviniai, palyginus su archeologiškai atrastais. Ir tada toks didelis kiekis glitimo vėl įtakoja tai, kad mes turime žarnyno uždegimus, mes turime sveikatos problemas ir organizmas labai aršiai su tuo kovoja. Ieškodama ligų priežasčių ir pagalbos, Kristina turbūt kaip dauguma žmonių pirmiausia ėjo pas gydytojus, vartojo vaistus, tik vėliau pabandė atsigręžti į save ir mitybą. Visi visada nori tos magiškos piliulės, nieko nekeisti, nieko nedaryti, tiesiog išgerti tabletę ir viskas, kad pagerėtų. Bet mes juk žinom, kad taip nebus. Aišku, mes dar bandom kartais save apgauti ir pabandyti tą lengvesnį variantą, bet supratę, kad jisai neveikia, mes vis tiek būsime priversti ieškoti tų atsakymų iš tikrųjų savyje. Šiek tiek aliejaus su dubeniu. Iš esmės keisti mitybą dažnas bando tik išmėginęs įvairiausias dietas. Čia irgi savos mados. Vakar buvo madinga skaičiuoti kaloriją, šiandien valgyti vien baltymus, o rytoj gal pulsime remtis kokios naujos sulieknėjusios žvaigždės mitybos planais. Tačiau įsprausti save į dietos rėmus visam gyvenimui, pasak Kristinos, neįmanoma. Apskritai, mes dabar viską skaičiuojame, ne? Pradant nuo kalorijų, žingsnio ir baigiant baltymais. Tai tie šlovinami baltymai, kad jų reikia vis daugiau. Žmonės irgi labai dažnai neturi pilnos informacijos, kad ypač gyvūninės kilmės baltymai yra tikrai sunkiai virškinami žmogaus organizmo. Jie išskiria daug rūgščių, daug irimo šaltinių produktų. Dėl to reikėtų atsargiai, jeigu jūs renkatės tokią dietą, ypač ilgesniam laikui, pasidomėkite, niekada nesiremkite vienų šaltinių. Mes įpratę, kad visur yra įtampa ir maisto sferoje taip pat yra įtampa. Žiūrėti meniu, susidaryti, skaičiuoti kalorijas, pasverti, pamatuoti. Tai nėra natūralu žmogui. Mes turėtumėm valgyti paprastai, lengvai, greitai, ruošti savo patiekalus per 10-15 minučių, pavalgyti ir žvalus eiti toliau. Jeigu dieta siūlo, kad jums reikia labai daug laiko praleisti prie maisto ruošimo, skaičiavimo, matavimo, jūs pagalvokit logiškai, tai jau nebėra natūralu. Prie viso to dar dedasi stresas ir nuolatinė įtampa. Dažnai yra svarbios priežastys, kodėl nesiseka numesti ant svorio. Tai yra labai svarbu suvokti, tai susiję su mūsų emocinė būsena. Jeigu mes jaučiame nesaugumą, tas moterim ypatingai aktualu, jeigu jos jaučiasi nesaugios, pažeidžiamas, jeigu jos nestabilioja aplinkoj, patiria didžiulį stresą, moteris yra tada linkusios priaugti svorio. Kai mes išvalom savo organizmą vėlgi nuo kenksmingų medžiagų, kai valymosi procesų yra daugiau negu taršos, svoris nusistovi savaime. Jis nusistoja per 2-3 mėnesius iki to, kuris jūsų organizmui yra tinkamas. Pasak Kristinos dažnai cukraus ir miltinių patiekalų bando atsisakyti tie, kam aktualu numesti svorį. Cukraus detoksikacija iš tiesų veikia kaip lieknanti priemonė, tačiau svarbiausia čia ne kilogramai. Viršsvoris dažniausiai parodo, čia ne kažkokia neestetinė problema, kad va, gražu, negražu, čia ne tame esmė. Tai apkrauna mūsų kūną, tai rodo, kad organizmas pilnai nebesusitvarko su tuo, ką mes valgome, kas vyksta mūsų organizme.
Svorio metimas yra labai silpna motivacija. Aš tą žinau iš patirties, aš tą žinau iš žmonių patirties, nes maždaug trečią, ketvirtą dieną dažnai būna taip. Ai, nu gerai, aš čia visai atrodau, nieko tokio, jeigu aš suvalgysiu kokį nors pragėlį. Svorio metimas niekada netaps motivacija keisti iš esmės. Sveikatos problemos, prasta savijauta, tai bus vienintelė motivacija pakeisti iš esmės mitybą ir gyvenimo būdą. Parengusi 4 savaičių griežtą programą, pagal kurią iš maisto raciono išbraukiami visi produktai su cukrumi, saldikliais, miltais ir sojų pupelėmis, Kristina neslepia. Pokyčių per akimirką tikrai nebus, nes tai netrumpalaikė dieta, organizmo valymas siekiant ilgalaikės naudos. Ir ką, kepame apie 10 minučių, 180 laipsnių temperatūrų, kol tiesiog šiek tiek apskrus. Pasak Kristinos, sveikiausio organizmą valo daržovės. Tai nereiškia, kad valgyti reikės vien salotų lapus. Daržovės lengviau padeda priprasti prie naujų valgymo įpročių. Po 4 savaičių detoksikacijos ir dar 4 savaičių grįžimo prie įvairesnės mitybos, anot Kristinos, atkristi beveik nebeįmanoma. Baigusi programą, aš turbūt kaip ir visi, galvojau, nu dabar tai aš suvalgysiu jau savo mėgstamiausią Napoleono tortą. Nuėjau į kavinę, nusipirkau didžiausią gabalą ir aš suvalgiau porą gabaliukų. Ir aš pagalvojau, o dieve, koks jisai saldus. Ir tapsime, jis net ne toks skanus, kaip aš įsivaizdavau. Nes tai buvo mano atsiminimas, kad kažkas labai labai skanu ir be to aš gyventi negaliu. Bet iš tikrųjų tai mūsų skonio receptoriai, kai jie išsivalo, kai jie atsistato, mes tada pajaučiam tikrą maisto skonį. Ir tada mes galim būti labai giliai nustebę, kad tie produktai, kurie nuostabiai skanus atrodė, iš tikrųjų tokie nėra. Jie yra per saldus, per sūrus, per aštrus. Tačiau kaip tada apsipirkti parduotuvėje, kaip prisėsti kavinėje su drauge ar nuvažiuoti į svečius pas giminaičius, kurie būtinai pasitiks su vaišėmis nukrautų stalu. Kristina juokauja, po detoksikacijos gyvenimas tikrai tęsiasi. Į parduotuvę dabar aš einu tikrai lengvai, todėl kad mano namų darbai jau seniai padaryti. Plius, kad didžiąją daržovių dalį mes užsiauginame, be abejo, į parduotuvę vis tiek tenka eiti, bet tuos produktus jau žinau. Į svečius aš einu tikrai ramiai ir paprastai, nes cukraus detoksas nereiškia, kad jūs niekada gyvenime nebegalėsite valgyti cukraus, glitimo arba dar kažko tai ten. Jūs galite, bet esmė, kaip dažnai jūs tai darot. Bet jeigu kūnas sveikas, jeigu organizmas stiprus, jis tikrai gali atlaikyti vizitą į svečius, ten Kalėdos, Velykas ir panašiai. Tai nėra to fanatizmo. Tas fanatizmas sveikoj mityboj irgi gali būti kenksmingu, todėl kad jis pradeda kelti stresą. O stresas pas didžiausias mūsų nuodas iš tikrųjų kaip bebūtų. Ir jeigu mes pradedam kiekvieną kartą, būdami svečiuose ar kažkur ten analizuoti tą lėkštę, o ką tu čia dėjai, šito aš nevalgysiu, tai susidūrę su tokiam situacijom mes patirsim daugiau įtampos. Pašnekovė patarė, po detoksikacijos geriausia remtis paprastomis sveikos mitybos taisyklėmis. Jos universalios ir visavalgiams ir vegetarams. Augalinės kilmės maistas turėtų sudaryti bent 70% maisto lėkštėje. Cukraus detoksas nėra dieta, ir aš visada tai sakau. Cukraus detoksas yra vartai į sveiką gyvenseną. Pavyzdžiui, mano atveju cukraus detoksas atvedė mane į tokią dalinę vegetarišką mitybą. Kai mėsa man tiesiog atkrito natūraliai. Aš nieko dėl to ypatingo nedariau. Ir tiesiog mano kūnas pasakė, kad man to nebereikia. Nereikia tikėti, nereikia pasitikėti. Čia tikėjimo nereikia, o jūs pabandykit kitaip. Pabandykit kitaip ir įsitikinsit. Man lengva kalbėti, nes aš buvau abiejose pusėse. Kai valgai viską iš eilės, kas ką akis mato, ir kai tu pabandai atrasti tą tikrą gyvą maistą, kuris yra tau naudingas. Ir tada tu supranti, kad kurioj pusėje iš tikrųjų yra didesnė tiesa.
Ne vienas sveikos mitybos taisyklės atitinkantį receptą Kristina yra sukūrusi iš to, kas po ranka. Namų terasoje su malonumu augina šiek tiek daržovių ir vaistažolių. Kuo toliau aš gilinausi į maisto temą, tuo labiau aš supratau, kad maistas yra mityba. Pirmas ir labai svarbus žingsnis, bet tai ne pabaiga. Mes negalime sustoti tik tai žiūrėdami, ką aš dedu į lėkštę. Mes turime pajausti visą tą aplinką ir harmoniją su gamta, su žmonėm aplinkui, su savimi pačiu. Nes jūs galite valgyti pačias sveikiausias pasaulio salotas, bet jeigu jūs visą laiką nelaimingas, jeigu jūs, nežinau, susipykęs su broliais, su seserim, su kaimynais, teismuose jūsų bylos, jūs niekada vis tiek nepasijusite geriau. Cukraus detoksikacijos programa ir noras maitintis kiek įmanoma sveikiau Kristina atvedė į naują sritį. Su vyru įsigiję sodybą Švenčionių rajone daržoves augina patys, natūraliai be chemikalų. Kol kas daugiau savo, vėliau gal ir kitiems. Kristina tikra, tai ieškojimai veda ją vis tolin. Ir kai tu matai, kaip auga daržovės, kaip maža sėklytė patekusi į žemę virsta tuo, ko tu nori, tai yra nuostabus procesas ir labai harmoningas ir iš tikrųjų labai gydantis. Ir aš netgi miestiečiam visada sakau, jums nebūtina turėti sklypo ar nusipirkti, nežinau, ten hektaro žemės. Nusipirkite vazonėlį, nusipirkite sėklų ir užsiauginkit nors kažką ant palangės, nes tas vienas augalėlis užaugęs būtent jums, būtent dėl jūsų. Bus 10 kartų vertingesnis negu visas maišas parduotuvinių daržovių. Suprasti tą ryšį su gamta, suprasti, kad žemė tai ne purvas, o mūsų maitintoje, vat čia ir yra ta jau tikroji gilioji kelionė į suvokimą, ką man valgyti. Pastaraisiais metais žurnalistė, publicistė, rašytojo radio laidos vedėja Milda Matulaitytė Felhausen tarsi kometa sužibo lietuviškose medijose. Nevengianti aštrumo rašte, šmaikščiai pasijuokianti iš savęs ir ramiai pašiepianti tautiečius. Daugiau nei 23 metus gyvenusi Šveicarijoje, prieš pusantrų Milda visam laiku grįžo į gimtuosius namus Vilniuje. Aš net negalėčiau pavadinti to savo grįžimu, vėlgi, kaip nutiko Šveicarija ir gyvenimas, taip nutiko lygiai taip pat su Lietuva. Mokyklos laikais, prisimena, svajojo jį apie policininkės profesiją. Rūpėjo saugumas, tvarka, teisingumas, tačiau baigusi gimnaziją pasuko komunikacijos mokslų link. Dar studijuodama Vilniaus universitete, Milda laimėjo prestižinę Šveicarijos konfederacijos stipendiją ir išvyko ten mokytis. Tuo metu buvo net sunku patikėti tokią galimybę ir neįlinę progą gyventi vienoje gražiausių pasaulio šalių. Paradoksalu, tačiau pasak Mildos, pirmasis šalies įvaizdis nepaliko žavesio. Ta kardėmėse atkreipė tik tai kvapai. Važiavau ryte ir žinot, koks mūsų yra supratimas apie Šveicariją. Kalnai, kalnai. Ir aš žinau, kad taip žiūriu, lyg galapniukė, lyg kur čia tie kalnai. Ir labai, labai gerai atsimenu savo tą įspūdį. Tokia, žinot, nelabai dar daug gyvenime mačiusi ir tokia nosį suraukus. Nu tai čia ne visai jau čia ne tokia ta Šveicarija, kaip čia ją visi piešia. Va toks tikrai šitas įspūdis buvo pirmas. O paskui, aišku, Šveicarija įtraukė ir įsiurbė visų savo grožių, visų kvapais. Prabangiais kvepalais, sumišusiais su labai pažįstamu, gerai pažįstamu mums tėviškės kvapu, nes, na, Šveicarija ūkininkų šalis ir jo, trešianti mėšlų laukus. Neveltui sakoma, žmogus planuoja, o Dievas juokiasi. Taip atsitiko ir Mildai. Ketino jį trumpai pastudijuoti svetur ir grįžti namo. Tačiau susipažino su vokiečiu ilgą laiką gyvenusiu Šveicarijoje, sukūrė šeimą ir susilaukė dukros. Tiesiog nutiko gyvenimas, sako Milda. Likau Šveicarijoje, nors visą laiką ten jaučiausi svetima ir antrarūšė. Dukra yra aišku lietuvė, bet jinai gimus ten,
tai jau jinai ten ir mokyklą baigus, ir dabar universitete studijuoja, jau jinai jų, jau jinai tarsi ir sava. Daug savesnė negu mano vyras, nes mano vyras yra vokietis, ne šveicaras, tai jau mano dukra yra savesnė, o aš esu visą laiką, na, kas ta Lietuva žino, dauguma žino, kažkas girdėjęs, kažkas nežino. Anot Mildos, per tą laiką Šveicarijoje teko patirti ne pačių smagiausių akimirkų. Prisimena, kiekviename žingsnėje šveicaras nesibodęs parodyti, jog esi tik svečias. Jie nelinkia kalbėti tiesiai, o užuolankos šveicariško gyvenimo kasdienybė. Susimaišiau, išnešiau šiukšlis maišą pastatyti, ne tą dieną, o gal net ir vyras išnešė, aš nežinau. Reiškia, kaimynas eidamas pro šalį, būtinai pasakys, pas mus šiukšlės yra išnešamos tada ir tada. Nors tu su tuo kaimynu sveikinėsi kasdieną ir gyveni 10 metų jau priešais. Nu, ir šveicarui jis to nepasakytų. Bet tau vat parodys arba kita kaiminė, kur tikrai kiekvieną kartą susitikus, jinai mane vyresnio amžiaus moteris pasistatydavo ir, žinai, taip poetiškai, Milda, va dar prie Mildos reikia grįžti, pas mus gražu Šveicarijoje, taip? Ir tu, žinai, metus kartoji, kaip čia gražu, taip, antrus, trečius, aštuntus metus tu pasidarai jau, na, šiek tiek nebepakaltinamas. Ir va, paminėjau, kad Milda, iš tikrųjų labai mažai tų pačių kaimynų kreipiasi į mane vardu. O reikia pasakyti, kad Šveicarijoje yra maniera sveikinantis būtinai pasisveikinti vardu. Ir va taip sakyti, ei labas, jau yra nemandagu. Žurnalistė neslepia, kaip šveicarai elgiasi su manimi, taip jie niekada nebūtų padarę su mano sutuoktiniu. Jeigu mes eisim trysę gatvėje, mūsų ten toje gatvelėje, ne, kaimynai akivaizdžiai pasisveikins su mano vyru, labas Kristian, su mano dukra, labas Karolina, ir aš gausiu labas. Ir aš gausiu, ir dabar prireikė metų išvažiavimo, staiga aš grįžau, galbūt aš nustojau kelti jiems kažkokį tai grėsmę, pavojų, staiga aš einu iš atvažiavus, reiškia, iš geležinkelio stoties, su lagaminais kaimynas iš toli rėkia labas Milda. Ir aš taip net, o, matai, prireikė man išvažiuoti ir lyg jie matyt pagalvojo, kad gal aš išsikrausčius visai ar dar kažką. Ir staiga, reiškia, pradėjo sveikintis vardu. Iš ilgo periodo Šveicarijoje Milda parsivežė ir nemažai teigiamų pamokų. Pavyzdžiui, gebėjimą prisimti atsakomybę už savo gyvenimą, šalį ir aplinką. Dėl to neretai netgi bando paakinti aplinkinius, jog dauguma pokyčių yra tik tai pačių žmonių rankose. Taip, ten yra fantastiškai gražu, o patogu, kaip ten gyventi. Neįsivaizduoju kitos tokios šalies, kurioj būtų taip patogu tau traukinys 8:04, ne, tai tavo visi autobusai į geležinkelio stotį suvažiuos 8:02, kad tu turėtum 2 minutės nueiti iki traukinio. Ką aš ir bandau vat, ir savo laidose ar savo rašiniuose perduoti, kad tik mes, aš tu pradėsim nuo šiukšlės pakėlimų. Kiekvieną kartą nešdama šiukšlės vakare, taip man nepriklauso surinkti čia šiukšlių. Nu kažkam vat iškrito, galbūt nebūtinai žmogus specialiai, nu vat eini, man pačiai iškrinta ar nosinė ar dar kažkas. Eini, aš nešu šiukšlės, man nesunku pakelti. Ir aš, ta prasme, aš pradedu nuo savęs ir pradedu tą to tikrai išmokau Šveicarijoje. Ir tai yra tobuliausia turbūt pamoka, kurią parsivežiau. Savotiškos patirties moteris įgyjo ir grįžusi į Lietuvą. Ilgesnio grįžimo priežastis buvo liūdna dalia slaugyti sergančias mamą ir tetą. Jeigu aš nebūčiau tikėjusi ir davo savo laiko, aš turbūt būčiau vėl išlėkus, žinot, nu va, tu vėl leki, čia tie nemalonūs skaudus įvykiai, tu nori kuo greičiau, kad tau būtų, kad tu jaustumės geriau,
O kur namie, būdamas vienas su savim, tu sunkiai jausiesi geriau, ne? Ir tada mes imam bėgti. Ačiū Jums labai, matot, apie tą kampą aš nebuvau pagalvojus pati. Per daugiau nei metus teko išgyventi 2 netektis, o šiandien Milda jau kalba atvirai. Niekada neturėjo gerų santykių su mama ir dėl to teko nešiotis didelių skaudulių. Tai yra ir man pasakius tiesiai šviesiai, kad palik šeimą ir parvažiuok manęs, prižiūrėt mane. Ir aš jai klausdavau, mamą, bet aš pati esu mama, aš pati turiu dukrą. Ir tai jinai sakydavo, tai nieko. Tai nieko, va čia tavo yra prievolė, tavo pareiga mane prižiūrėti. Milda sako, paskutiniais mėnesiais atsisveikindama su mama buvo pati fiziškai ir psichologiškai palūžusi. Daug metų negalėdama pasipriešinti, tiesiog vykdė motinos užduotis. Ir tik neseniai suprato, kodėl tiek metų gyveno tarp Lietuvos ir Šveicarijos. Suprantat, tas ilgas virsmo kelias buvo tarsi vadavimasis iš motinos įtakos. Vėlgi traumuojantis dalykai, kai tu supranti, kad tavo mamai iš tikrųjų tu ir tavo šeima nerūpi ir jai nerūpi tavo pačios dukra, nes na, kitos sakytų, tu rūpinkis savo vaiku, ne? O nei man sakydavo, jo, tu palik šeimą ir tu grįžk. Ir mano tas santykis su Lietuva buvo labai, labai, labai sudėtingas. Man irgi buvo vienas rytas, kai aš atsikėliau ir aš supratau, kad aš ne nuo Lietuvos bėgu, aš bėgu nuo tų baisių manipuliacijų, nuo to baisaus spaudimo, nuo to, nes taip, iš tikrųjų buvo labai, labai sunkus, labai įtemptas metas. Dėl patirtų išgyvenimo Milda bandė kreiptis pagalbos į specialistus, tačiau tuo metu apie narcistinės artimiausio žmogaus manipuliacijas dar buvo mažai žinota. Vėliau socialiniuose tinkluose vokiečių moterų grupėse įrado bendraminčių ir informacijos. Nekartą Mildai teko mesti savo planus ir svajones, prisimena, kaip dėl pareigų mama atsisakė didžiosios savo svajonės tapti mokslininke. Berods skaičiau apie tai, ar narcizo aukos supranta, kad jos yra aukos. Dabar aš suprantu viską. Tuomet man tai atrodė, kad tai yra normalu ir aš visą laiką kaltindavau save, kad aš esu labai bloga dukra, kad aš darau nepakankamai. Ir kai aš supratau, kad aš prarandu visiškai, visiškai save, netgi buvo toksai momentas, kai aš studijavau doktorantūroje, parlėkiu iš universiteto, o universitetas vis dėlto Antakalny, mes esam Lazdynuose. Ir aš tik einu ir mama man vėl su savo reikalavimais, prašymais, dar kažką. Ir aš jai sakau, mama, prašau, duoktų man laiko, prašau, paliktų mane ramybei. Sakau, man reikia užpildyti tą, man reikia parengti tą. Sakau, ar tu supranti, kad mane išmes iš doktorantūros? Ir mama sako, tai gerai, daugiau laiko liks. Tada aš supratau, kad aš tiesiog kažkuriuo metu aš nebegalėsiu. Ir taip ir nutiko, aš kažkuriuo metu nebegalėjau, aš iš trečio doktorantūros kurso išėjau, kas paliko. Vėlgi buvo man didžiulė trauma, nes tai buvo mano svajonė ir man teko jos, aš atsimenu tą dieną, tą rytą, kai aš parašiau prašymą išeiti iš doktorantūros ir man buvo toks palengvėjimas, man atrodė, kad aš turbūt gal net gyvensiu. Dėja, iki paskutinių mamos gyvenimo akimirkų Mildai teko eiti nelengvą kelią. Jos atrama tapo dukra. Šiandien Milda prisipažįsta, tiek patyrus, patikėti pamilti save buvo labai nelengva. Tuo metu jau teta buvo senelių namuose ir reiškia, man būdavo, kad tai tu atskrisi čia, tu nuvažiuosi ten su gydytoju, tą reikia tą, nes tau paprasčiau. Ir aš sakydavau, mama, tu supranti, kad aš skrisiu 2000 kilometrų. Taip, tau, aš buvau taip išauklėta, nebūti sau, nematyti savęs. Netgi prieš kelias dienas draugas vienas parašė, kad sako, man atrodo, vis tu dar per mažai, vis dar per dažnai save apleidi. Iš tikrųjų, įgūdžio matyti save, matyti savo poreikius, save kaip žmogų dar sunkiai prie to tenka dirbti tikrai kiekvieną dieną.
Profesinėme kelyje rašytojo radio laidos vedėja taip pat eina į savo mūšius. Prasidėjus karo Ukrainoje, ji nepabijojo išvykti į karo zoną Charkive. Labiausiai sugriautame Charkivo rajone, kur subombarduota, sugriauta 2500 gyvenamųjų namų. Ir mes važiavom, aš turėjau progą palydėti jų vietinius voluntiorus, jie važiavo, vežė maistą. Ir žinoma, tu važiuoji ir tiesiog vienu metu aš suprantu, kad toks jausmas, kad tu važiuoji per filmą ir tu čia vat, kažkur filmo užkulisiai ir vat, mes tuoj vat, čia važiuosim ir tuoj viskas baigsis. Nes iš tikrųjų tai yra taip baisu, kad tavo smegenys sako, kad tai yra per baisu, kad būtų tiesa. Šiandien Milda susikoncentravosi į karjerą Lietuvoje. Per daugiau nei 1,5 metų jį išgyveno baimę, finansinio nesaugumo ir pykčio etapus. Pripažįsta, pykčio motyvas atsispindėjo net ir jo straipniuose. Ir tik prabėgus kuriam laikui pavyko jo atsikratyti. Milda sako, pasirodo laimiai nereikia daug savo gimtųjų namų ir atrastos ramybės. Aš buvau momentu atsitraukus nuo visko, kad nemaitinti savo skaitytojo savo pykčiu, savo nesaugumu, be abejo nesaugumas, be abejo, tu nežinai kaip toliau, kur, kas, kaip bus. Na, vėlgi pasikeitimas, jisai yra iš tikrųjų didžiulis pasikeitimas. Net ir dukra man sakė, dabar net neseniai viešėjusi pas mane, sakė, mama, aš tavęs tokios laimingos nesu mačius. Taip, nes tu čia gyveni pilna vertį, kokybišką gyvenimą. Operos solistas Eugenijus Skriabtovas gimęs Ukrainos Donecko srityje ir daugiau nei 10 metų dainuojantis Vilniaus operoje prasidėjus karui Ukrainoje jaučiasi kaip ant adatų. Kol jo artimieji slepiasi slėptuvėse, jis kiekvieną vakarą baigia malda už Ukrainos didvyrius. O linksmoji jo gyvenimo dalis yra susijusi su piršlybomis. Juokiasi, kad savo mylimai meno kolekcininkiai Žanetai Fomovai širdį ranką siūlė net 3 kartus. Pasirodo, patirtis įpareigoja. Pora patyrusi nesėkmingų santykių dar vis tik į meilę. Tačiau neskuba. Tik prasidėjo mūsų santykiai porą mėnesių ir prasidėjo pandemija. Ir tada tu supranti, kad tu su to žmogum gyveni čia ir dar yra darbai, ir dar yra iškės pamokas su vaiku reikia paruošti, ir tada atsiranda buitys ir viskas. Ir tada tu supranti, kad jeigu ir nėra nei trinties, bet vėlgi turbūt ta trintis vėl atsiranda iš tam tikrų ir pačių įsitikinimų. Bet tu supranti, kad na, tai yra labai geras išbandymas, kai tu matai, kaip su to žmogum tu gali būti ilgesnį laiką uždaroje erdvėje. Ne? Ir mes žinom, kad na, daug šeimų išsiskiria per pandemiją, bet matom ir kitą pavyzdį, kad daug šeimų ir eina bendro gyvenimo link ar ne, ir santokas link. Nes ten kažkada galvojom kažką daryti, bet dar nežinom ką, nes irgi buvo minčių ir žirgyną. Atlaikė ne vieną globalaus pasaulio išbandymo, operos solistas Eugenijus Skriabtovas reklamos stendus valdančios įmonės vadovė, meno kolekcininkė Žaneta Fomova iš lėto žingsnioja vedybų link. Prieš daugiau nei 3 metus po parodos atidarimo valdovų rūmuose jiedu užsuko į kavinę. Sako, vienas kitą pažinojo seniau, tačiau tą kartą prie arbatos abu užbūrė pokalbį apie meną, muziką ir gyvenimą. Pasak Žanetos, ne tik kultūra, bet ir šeimo šaknis sujungė ją su žinomu dainininku. Pasikviečiau Žanetą atsigerti arbatos ir atsimenu, tai buvo ruduo, lapkritis, jau šaltoka, tai vat, nuėjom šaltalankio arbatos atsigerti ir taip... Taip šiltai mes praleidom 2 valandas kavinėj bendraudami ir tas jausmas buvo, kad kažkas vat, yra artimo ir šilto ir vat, iki šiol tęsiasi mūsų tą kelionę. Mūsų ir vaikystės, ir paauglystės panašios, ar ne, Eugenijus gimė Ukrainoje,
Aš gimiau Kaune, bet mano tėvai yra buvo iš Ukrainos ir praktiškai tos vaikystės abiejų praėjo pas senelius Ukrainoje, tai reiškias mane kiekvieną vasarą tiesiog nupirkdavo tėvai bilietą ir aš skrisdavau pas senelius, Eugenijus augo iki ten 3 metų, ar ne, tai mūsų net močiučių ir mamų vardai tie patys. Sužadėtiniai prisimena, prasidėjus neramumams ir karui Ukrainoje, pora pateko į savotišką sūkurį. Darbai nestojo, bet visos mintys sukosi apie Ukrainą ir joje gyvenančius giminaičius. Donecko srityje gimęs dainininkas karo pradžioje išgyveno visus panikos etapus – nemiga, baimė ir nežinomybė. Eugenijui buvo sustingimas, man buvo reakcija bėgti kažkur pirmoji, reiškia, kažką daryti, kažką bėgti, nes vis tiek tėvai pirmoji, reiškia, tuo metu dar tėtis, reiškias, mano sirgo, gydėsi, reiškias, kažkur reikia vežti tėvus pirmai išvežti, reiškias, tada važiuot patiem. Ir tada aš supratau, kad man reikia kažką staigiai pradėti veikti, nes man yra tiek sunku toj būsina, aš tiesiog joje negalėsiu išbūt. Ir turbūt tas veikimas ir buvo, kad reikia padėti žmonėm. Tačiau labiausiai Eugenijus nerimavo dėl dėdės šeimos gyvenančios Donecko srityje, kuri per apšaudimus slėpėsi Rusija. Sako, siūlė jam atvykti į Lietuvą, čia apsistoti, tačiau artimieji atsisakė. Dėdė nusprendė likti savo namuose, esą geriau mirsia savo žemėje tarp savų sienų nei pabėgsęs. Jie gyvena būtent okupuotame tame regione ir jiems yra sunku išvykti, nes kaip mes jie praktiškai visi neturi galimybės. Tiesiog visiškai neturi galimybės dėl to, kad yra ten vyrai iškart traukia juos kariauti. Ir o čia yra, tarpusme, kaip ten brolis prieš brolį. Tai ir, tiesiog yra žmonės, kurie neturi pasirinkimo šiuo metu. Ne? Tai yra pasirinkimas arba reiškas eiti kariauti prieš savo tautą, ar ne? Nes jie jau viskas, jie to jau reiškas teritorija. Žaneta sako, šio karo kontekste kiekvienas turime pasirinkimą padėti ukrainiečiams kaip kas galime. Pirmąją karo savaitę jie du atvėrė savo sodybos Trakų rajone duris. Ten laikinai apsistojo kelios ukrainiečių šeimos. Pasak Žanetos, sunku buvo matyti moteris ir vaikus, praradusius namus, išvengusius sprogimų, pabėgusius nuo karo. Mes tą skambutį gavom penktadienį ryte, kad atvažiuos pas mus žmonės penktadienį vakare, tai mes taigi nuvažiavom, nupirko maistą, atvažiavom, aptverkiam, kiek, nes tai buvo žiema ar ne vasario mėnuo, mes patys turbūt mėnesį jau nebuvom čia sodyboje ir tiesiog tu priėmi ir tu pamatai tos vaikus ir tu pamatai, kai ateina tos moterės su mergaitėm, tai pirmąją karo savaitę pas mus apsigyveno ryškias dvi šeimas, atvažiavo dvi moteris su mažamečiais vaikais, kurios pabėgo iš Kyvo ryškias automobiliais. Ir tada po savaitės atvažiavo dar vienos moters mama, kuriai skubiai reikalinga buvo chemoterapija ryškias. Jai buvo diagnozuotas krūties vėžys ir jinai jau turėjo dvi operacijos, mes suradom Santariškių reiškias į polikliniko visus gydytojus. Taip, ir ta moteris iki šiol dabar yra gydoma Lietuvoje. Gydoma, taip, ir norėčiau iš tikrųjų padėkoti tiems žmonėms, kurie padėjo ukrainiečiams, nes aš kreipiausi ir pas Seimo narius, ir savo kontaktais jie pasidalino. Ir tikrai visi ypatingai medikam taip staigiai atsiliepė ir padėjo. Pasak Žanetos, tokioje situacijoje be galo svarbu įrodyti, turime stuburą ar ne. O dvasinės vertybės yra šiandienos atrama, taigi buvo atsigrėžę į save bei artimuosius. Tuo momentu tu iš tikrųjų labai pradedi vertinti ir grįžti tą momentą čia ir dabar. Ir tu supranti, kad praeitis yra tokia, kokia yra. Ateities tu taip pat negali numatyti, tu nežinai, kas bus rytoj, ar ne, kaip ir mes nežinom, kad ateis pandemija arba ateis karas, ar ne, bet ką mes galim padaryti geriausia, tai mes galim gyventi čia ir dabar. Ir tada tu iš tikrųjų pradedi vertinti tos labai labai paprastus kasdienius dalykus. Nueit prie savo gėlių į gėlyną, paglostit šuniuką, apkabint mylimą žmogų, pabendraut su savo vaikų, ta prasme, tai yra tie tokie paprasti dalykai. Kūrybos mūza dainininką aplanko ir sodyboje. Nors sužadėtiniai dar gyvena ir Vilniaus senamiestė, tačiau žvelgdami į ateitį sako. Planuose siekis apsigyventi sodyboje arba kaip abu ją vadina, viloje visam laikui.
Vienu atostogų metu pietvakarių Prancūzijoje Biarice prie Atlanto vandenino šiuolaikinę mano kolekcininkę sužavėjo aristokratiška atmosfera ir tenykštis prancūzų gyvenimo būdas. Prisimena, ten kiekvienas namas atrodė tarsi muziejus. Noras buvo turėti tokią rezidenciją, kur atvažiuotų tiek tėvai, tiek vaikai, ar ne, tiek draugai, ir kur, na, kažkada, nežinau, mūsų vaikai, mūsų anūkai irgi pasakotų, kad vat, mūsų čia tėvai, senelė, ar ne, darė taip, vat, tai yra, reiškias, pastatyta mano senelio, tai yra pastatyta mano tėčio. Tai, ir tiesiog pamačiau, kad tose rezidencijose iš tikrųjų žmonės gyvena apsukti menų. Ir tas menas, aš supratau, po to bendraudavo su prancūzus, kad praktiškai, na, kiekviena tokia aristokratiška šeima turi savo kolekciją, kuri prasidėjo vėlgi nuo kažkurios kartos, ar ne, kur pradėjo rinkti senelis ar prosenelis. Ir vėlgi grįžau prie to, kad mes, na, praleidom tą galimybę ir kažkaip norėjosi turbūt tą pradžią pradėti. Pasak Žanetos, jos susidomėjimas kolekcionavimu atėjo palaipsniui. Įsigydama meno dirbinius, jį nesikliauja impulsyvumu ar emocijomis. Tiesiog atidžiai stebi menininkų darbus. Nuo kelias po meno pasaulį, kol įsigijo pirmąjį kūrinį, užtruko net kelerius metus. Bet tai nebuvo, kad labai stipri buvo koncentracija, kad man reikia dabar vat, čia ir dabar pradėti kolekcionuoti, ar ne, šiuolaikinį meną. Turbūt atėjo natūraliai iš noro pažinti, pradėjo vaikščioti parodas, važinėjau labai daug po Guggenheimų, reiškia, įvairius muziejus, meno mugės, pradėjau kvietimus irgi gauti, reiškia, įvairias meno mugės užsienėse. Ir to pačiu pradėjau žiūrėti, stebėti menininkus, kurie man patinka ir kurie kažkurioje vietoje surezonavo. Tačiau įspūdingai vilai reikia ne tik tai meno, bet ir aplinkos priežiūros. Taigi operos solistui tenka sceną iškeisti į darbo įrankius. Ir buitis nėra vargas. Žaneta ir Eugenijus yra šeimo žmonės, tad atsitraukę nuo savo darbų, mielai lekia į sodybą. Sako, čia teko išmokti būti dviese. Būti čia ir dabar, būti tam momente, ar ne? Nes mieste vis tiek būdai esam pakankamai užsiėmę, ar ne? Daug yra įvairios veiklos, daug yra žmonių, daug yra susitikimų ir tu tarsi ir būni su žmogum, bet tarsi ir vis tiek mintis natūralu būna kažkur ir kitur. Tai va, tai tikrai labai noriu paantrinti Eugenijui, kad šitam momente čia ir dabar turbūt čia ir išmokom būti, ar ne? Man tai, pavyzdžiui, buvo atradimas gėlynės, kai mes kartu siejam levandas, reiškia, dabar jau antrus metus, jau trečius metus pas mus greitai auks, reiškia, ir kartu po to džiovinam. Kapot malkas, pjauti žolę, nes dabar dar, vat aš matau, visi sėdim čia ir aš matau, kad reikia dažyti terasą, alyvuoti ją, yra, bet tai yra savotiška meditacija, kur tave, kaip ir sakiau, atpalaiduoja ir paleidi mintis ir tada ateina tos kūrybinės mintis, ką padaryti naujo savo veikloj. Netrukus grįšime į istoriją, likite su mumis, dabar LRT anonsų laikas. Pradžiai psichologija turbūt padeda suprasti save. Nes kai, jeigu tu nori vystyti santykius turbūt su kitu žmogum, ar ne, tai tu pradžiai turi suprasti, o kas tu esi, ar ne, koks tu esi žmogus. Ir labai dažnai mes turime reikalavimus kitiem žmonėm, ar ne, neįsigilinant į save. Ir labai dažnai mūsų sukelia tam tikrą emociją, pykti, nerimą, tą patį pavydo jausmą, ar ne, daug turi žmogus įvairių, reiškias, jausmų ir įvairių jausmų paliečių, ar ne, ir kito žmogaus elgesys, kito žmogaus požiūris mums gali netikti, bet tai, kai aš sakau, tai visa yra apie mane, ką tai reiškia man, kodėl mane tas paveikia, ar ne, ir kodėl mane, nes ta žmogus savo gyvena ir, reiškias, jo galbūt neveikia, ar ne, ta emocija, bet jinai veikia tave. Šiandien poros neapleidžia mintis ir apie santykių įtvirtinimą santoką. Eugenijus su šypsena prisimena, piršosi mylimąją netgi tris kartus. Pirmos piršlybos įvyko per pandemiją, kuomet abu laiką leido namuose. Antras iki Eugenijus ryžosi pasipiršti Kipre ir galiausiai Birštone. Beje, žiedai įsitiekė tik tai antrųjų sužadėtuvių metu. Sako, esu įsimylėjęs ir piršausi ne kartą, vis norisi kartoti ir kartoti.
po pirmojo pasirodymo vyko prie ryškės filharmonijos kieme, labai graži šventė. Mes einam, praeinam pro valdomų rūmus, einam katedros aikštė, sako, ar galėtum sustoti? Sako, apsikabinkim, apsikabinom, pasibučiavom. Ir tada jis man sako, ar tu būsi mano žmona? Ir man toks buvo netikėtumo efektas. Ir aš kažkaip pradėjau juoktis, pagalvojau, kad čia tiesiog jisai juokauja. Sako, ir jisai taip rimtai žiūri mane, sako, nu aš rimtai tas klausiu, sako, ar tu būsi mano žmona? Sako, tai aišku, kad taip. Iš tikrųjų galvojom apie kitus metus, nes šiais metais taip kažkaip labai daug vėl buvo visko ir Eugenijus gavo ir naują vaidmenį irgi Kauno muzikiniam teatre. Buvo labai daug pasiruošimo, tai praktiškai vasarą, dalis vasaros praėjo Kaune pasiruošimui ir kažkaip norisi iš tikrųjų tos šventės tokios ir matyti ir artimus žmonės, ir artimus draugus ir norisi jos tokios ir gražios, ir to pačiu pakankamai turbūt su visom pragalvotom detalėm. Praeityje tiek Eugenijus, tiek Žaneta buvo sukūrę šeimas, tačiau abu tikina, kiekvieni santykiai šlifuoja širdį. Ir žmogus sąžiningai su savimi dirba, po kiekvienų santykių tampa išmintingesnis, geresnis. Pora nesidairo į praeitį, nesikapsto nuose šešėliuose. Pavasarį Žaneta baigė multimodalinio konsultavimo ir psichoterapijos mokymo programą. 4 metus gilinosi į psichologiją. Ir pastaruoji, sako, turėjo didelės įtakos naujiems santykiams. Pradžiai psichologija turbūt padeda suprasti save. Nes kai, jeigu tu nori vystyti santykius turbūt su kitu žmogumu, ar ne, tai tu pradžiai turi suprasti, o kas tu esi, ar ne, koks tu esi žmogus. Ir labai dažnai mes turime reikalavimus kitiems žmonėms, ar ne, neįsigilinant į save. Ir labai dažnai mūsų sukelia tam tikrą emociją, pykti, nerimą, tą patį pavydo jausmą, ar ne, daug turi žmogus įvairių ryškės jausmų ir įvairių jausmų paliečių, ar ne, ir kito žmogaus elgesys, kito žmogaus požiūris mums gali netikti, bet tai, kai aš sakau, tai visa yra apie mane, ką tai reiškia man, kodėl mane tas paveikia, ar ne, ir kodėl mane, nes ta žmogus savo gyvena ir ryškės jo galbūt neveikia, ar ne, ta emocija, bet jinai veikia tave. Jeigu tu su savim nedirbi ir neini į priekį, nesigilini į savo, tarpusime, savo, ne taip, kad klaidas, bet į save, ir tada nėra tų kažkokių baimių, jos praeina tos baimės, ir tada tu supranti, kad kurt santykius tai yra, nėra baisu ir tai yra kaip tik yra organiška, taip mus sukūrė Dievas, turėti drausmę meilę ir o kodėl mes turim apsiriboti kažkokiais barjerais ir tom traumom, kurios galbūt buvo kituose santykiuose. Tiesiog tu paleidi tą visą energiją ir tai yra taip pat kūryba, kurti naujus santykius, kad jie būtų organiški ir gražus. Taigi, kodėlgi ne, ir visiems kitiems patariu, kad nereikia gyventi, tarpusim, praeitim ir tom klaidom, kurios buvo praeiti, reikia suprasti, kur yra kažkokios vaikystės ar nepauglystės traumos ir su jom dirbti ir viskas, ir tada atsiveria kiti horizontai. Pasak Žanetos, kai pradedi suprasti save, nebeturi jokių perdėtų lūkesčių ir reikalavimų kitam žmogui. Beje, psichologijos mokslais jį užkrėtė ir mylimai, o santykių bei mokslų kelionėje abu išaugo kaip asmenybės. Su jos patarimu pradėjau studijuoti, aišku, dabar studijas gaila pristabdžiau, taip, dėl darbų, dėl to tokio intensyvaus grafiko, bet tai vat mokomės iš kitnį, vat iš Žanetos mokausi, kad kaip matau, kad jinai studijuoja ir tai tu pagalvoji, gerai, gal ir man reikia, gal ir vat supras save, tai nežinau, ką Žaneta išmoko iš manęs, bet vat man, vat jos toks bruožas,
gilintis į tas, vat, į psichologiją, man vat, padėjo ir šiaip ir padeda. Aš iš Eugenijos išmokau kantrybės, iš tikrųjų, nes jis tikrai yra labai kantrus žmogus ir kartais, kur aš žinau, kad aš esu pakankamai, sakykim, vis tiek dar yra tam tikri trigeriai, ar ne, su kuriais aš dirbu, kur tu pamatai ir ateina iš karto tas impulsas, ar ne, nu tai vat, ir po to impulso ateina reakcija, ar ne, bet tu matai ir stebi, kokia yra jo reakcija, kad kartais, reiškia, tas impulsus galbūt pas jį ateina, bet matyt, jisai kaip sceno žmogus, jisai labai geba dirbti ir sugeba dirbti tiek su savo emocijom, tiek su savo reakcijom. Tiek šį vakarą susitikimų ir pokalbių. Kitą šeštadienį vėl naujos istorijos apie gyvenseną ir jos netikėtumus. Visas mūsų laidas jums patogiu metu galite rasti Mediatekoje. Tuo tarpu gero ir taikaus vakaro su LRT. Dabar žinios, būkite sveiki ir saugus kasdieną ir visados.